Taigi, labą dieną, sveikiname su tikriausiai šeimininku šios šventės, tai yra Švyturio Utenos alaus generalinis direktorius. Ir kaip vyko pasiruošimas šį šventę jubiliejinę ir tikriausiai kažkom ypatinga, ką pamatys klaipėdiečiai, ką išgirs, ką atsigers? Iš tikrųjų, jubiliejinė šventė, akivaizdu, kad atsigert geriausio alum įvairiausių rūšių. Beje, be mūsų gaminamų met atsivežėm ir iš Norvegijos, ir iš Švedijos krasbravorų, tai viską tą galima pradegustuoti. O kalbant apie kultūrinę dalį, muzikinę dalį, tai bus, man atrodo, 12 grupių. Jos visos kietos, bent taip jau mūsų jaunimas dirbantis sako, kad jos visos kietos. Man jos irgi, tikiuosi, visos patiks, bet galvoju, kad visiems skoniam bus labai faina. O dabar jūs jau tikriausiai pažiūrėjot, kaip nuotaikos, kaip, sakykime, dalyviai jau, ar ne per daug alaus jau yra paragavę? Aš tarp kitko džiaugiuosi tokiam šventėm, net žiūrėdamas aplinkui, ką mes čia visi matom, nėra girdų ir akivaizdu, kad ta alaus kultūra, jinai auga ir žmonės vartoja saikingai, atsakingai ir ta šventė yra tiesiog graži, ne taip, kaip ten galima įsivaizduoti, kad ten kažkas griuvinėje nėra, net dairumės aplinkui ir absoliučiai nieko to nematom, bet ir likti laimingi, patenkinti, degustuoja gerą. O tai gal daugiau geria nealkoholinį alų? Ar turit statistiką? Jo, iš renginio statistikos neturim, turim iš apskritai Lietuvoj apie 5%, bet aš galvoju, kad alus ir girtokliavimas yra visiškai skirtingi dalykai, man taip atrodo, bent jau tą, ką matom čia. Ir aišku, vasara, atostogos, ko galbūt galėtumėt palinkėti klaipėdiečiams, svečiam, tiem, kurie leidžia laiką prie jūros? Aš linkiu visiems, kad būtų diena tokia kaip ši, būtų giedra, šilta, faina. Ir galvoju, visiems reikia linkėti, gal ir banalu, bet reikia linkėti, kad sumautas karas Rusijoje Ukrainoje baigtų. Ukrainos pergalė.